Susipažinkite, tai vokiečių medžiotojų pasididžiavimas. Trumpaplaukis, vokiečių pointeris arba kurzgaras. Tai medžiokliai ar sportui skirta šuo. Jis sveria nuo 20 iki 32 kg, gyvena iki 12-14 metų. 1861 metais vokiečių medžiotojai užsikepė išveisti savo Vokietijos nacionalinę trumpaplaukių pointerių veislę. Jų tikslas – universalus medžioklinis šuo, kuris dirbtų įvairų medžioklinį darbą laukuose, miškuose ar vandens telkiniuose. Toks šuo turėjo ne tik natūraliai žymėti grobį, bet ir susekti jį ir atnešti. Šiam darbui reikėjo tokio šuns, kuris būtų ir protingas, nereiktų daugybės treniruočių. Egzistuoja begalė skirtingų teorijų apie tikrąją kurzgaro kilmę ir protėvius. Manoma, kad vokiečiai kergė aplinkinių šalių pointerius. Vėliau buvo kryžminami su pėdsekiais skalikais, vėliau su anglų pointeriais. Ir galiausiai vokiečių medžiotojams tai pavyko. Trumpaplaukis vokiečių pointeris atitiko visus išsikeltus reikalavimus. Tačiau pastebėta, kad jauniems šuniukams gali kilti problemų bandant susikoncentruoti darbui. Kurzgarams, kaip ir daugeliui šunų, dresūra reikalinga nuo pat mažens, bet to jiems reikalingas didelis fizinis krūvis. Tačiau vokiečių pointeriai yra tikri šeimos šunys. Jie mielai leidžia laiką su šeima ir žaidžia su vaikais. O daugiau apie jų priežiūrą papasakos Kamilė. Taip, dar tarptautinis pavadinimas yra kurzgaras, tai trumpaplaukis šuo. Tai juo labai lengva susižavėti. Jis yra ypatingai gražus ir sportiškas šuo. Tik reikia nepamiršti, kad tai yra medžioklinis šuo. Ir jam ne tik užtenka ilgų pasivaikščiojimų, bet šiam šuniui reiktų ir išsibėgiojimo be pavadėlio miškuose ir laukuose, kad jisai šiek tiek pajaustų to savo instinkto medžioklinio, kažkur pauostytų, jam reikia laisvės. Tai visų pirma galvojam, ar galime mes jį laikyti, ar tikrai pakankamai skirsime dėmesio, o jeigu jau nusprendėme, tai jisai ne tik fiziškai aktyvus šuo, bet ir labai protingas. Jam reikia išmanių žaislų, interaktyvių skanėstų ir panašiai. Visko, kas yra įdomu, tai šiam šuniui ypatingai tinka. Priežiūra namuose yra gan paprasta, kadangi tai yra trumpo glotnaus kailio šuo su povilne. Tai žinoma, namuose jį galime šukuoti paprastai grėbliuku ar šukomis, tačiau kartą į mėnesį, du kartus į mėnesį labai patartina atvesti grožio saloną, kad ypatingai šukuotų tą povilnę, išpūstų su fenu ir taip jisai lengviau nusišeria ir atauga naujas gražus kailis. Kalbant apie mitybą, tai žinoma, rinktis aktyviem šunim, kad būtų aukštas baltymų kiekis, daug mineralų, vitaminų, o kadangi šuo mėgsta ir griaužti, tai skanėstai jam labai tiktų su gliukozaminu, kad stiprinti ir sąnarius sportuojančiam šuniui, taip pat ir kaulus.